jo mintis užvaldžius į kitą. Gal jis myli ją, būsiu atstumta, nieko neverta, ką daryti tada. Karolina ir Kristina. Donatas iš vis nesugebėjo atsistoti. Jo pakirto jam kojas, aš nebijoju, nutirpo viskas, ar ne? Fantastika. Aš pasidžiaugiau to, jog mes esam visi liudininkai tokių pasirodymų, kurių apskritai reta. Ir jeigu praeitose sezonuose būdavo aiškus lyderis ir silpnesnis, tai šios dvikovos yra pralenkiančios viską. Šitie pasirodymai yra vieni geriausių. Aš jūs sveikinu. Jeigu antras pasirodymas ir bėga šiurpai, ir tu galvoji, kaip žinos pusės, gerai, kad sėdin visgi, aš tiesiog išgirdau, Kristina, ta prasme, nėra ką, jūs abi dainuojat nuostabiai. Jūs abi derėjot, nepaisant to, jautėsi ir kova ir noras laimėti. Aš manau, kad nebus vienos nuomonės dabar jūsų atžvilgių, bet Karolinoje aš išgirdau kažkokį tą tokį prigimtinį norą, tam vibratę, kuomet tu vibruoji ir jaučiu, kaip tu nori, ir tu įdėti visą save. Kažkas panašaus į Donatą Montvydą ankstyvajam periode, teisingai. Inga, teisė, absoliučiai, ačiū labai, Inga. Aš neturiu žodžių, Leonai, tu šaunuolis. Puikus mokytas, puiki daina. Man patinka Leono santūrumas, jis toks sėdi, aš žinau. Labai gerai, šaunuolis. Donatai, bet aš kaip suprantu, tu norėjai išskirti Karoliną labiau ar Kristiną? Aš pasakiau tą išskirtinumą, kuris galbūt tam tikrom akimirkom išprovokavo bėgantį šiurpuliuką, o muzika tikriausiai yra ir yra apie tai, kaip jaudina tave. Tai, bet čia toks mažytis milimetras, kurį aš atrodo lyg tai vienu žingsniu ateinu iki Karolinos, taip kad Karolina. Ingutė. Žinot, čia tikrai vertint sunku, todėl kad čia įvyko duetas. O kai duetas įvyksta, tai reiškia, buvo ansamblis, buvo partnerystė, buvo labai stiprus girdėjimas viena kitos. Bet kadangi vis tiek mano argumentas didžiausias man visuomet yra istorija ir dainos turinys, tai šiuo atveju koziriai yra Kristinos pusėje šiek tiek labiau. Aš išgirdau istoriją ir išgirdau ją labai organišką, nepritemtą, nepervaidintą, tokią, kokia ir turi būti. Aš tave sveikinu. Karolina yra neabejotinai deimantas, brangakmenis neabejotinai. Ir aš netrupučio čia neperdedu ir nespalvinu savo žodžių. Tai yra faktas. Klausimas, kuris man kyla žiūrinti tave, yra vienas. Ar 15 metų pakanka? Pakanka.
Inga, ir čia buvo nesuvaidinta. Aš įdėtų visą savo širdį į tą, ką aš perėjau dabar. Ir aš nekiek nesigailiu. Supratai? Tyliu, nokautas man. Man nokautas. Hands down. Įsivaizduok, kas bus toliau. O dabar, Leonai, aš tave tikrai nuoširdžiai užjaučiu. Aš kiek aš prisimenu iš praeitų mūsų etapų, šitą mergaitę moka įkalbinėti. Ir Leonas visą laiką tuo patikė. Pasižiūrėsim, kaip bus toliau. Gerbiamą Džordaną. Labai sunku, kada reikia rinkti vieną, ar ne? Aš geriau tada būčiau pasirinkusi eiti duetus žiūrėti, dėl kad tai buvo gražu ir nereikėtų nieko atskirti. Iš tikrųjų vieną kitą papildė, o Kristinos labai graži suknelė. Labai, aš pati tokios noriu. Labai, labai graži, labai jautri, labai gražus balsas. Nustabi. O mažoji Karolina, jinai labai drasi ir jinai tiesiog prisiekinėjo, kaip aš 15 metų jau įsivaizduojat įjau į tai. Ir dar pasiruošus 15 metų eiti. Tai tas toksai užsidėgymas, nežinau. Tiesiog sunku pasakyti, tai jau čia atsirendžia Leonas. Jeigu aš tiesiog žavėjausi jumis. Net man delnas prakaituoja, net neįsivaizduoja, kaip galima kažką tai išrinkti, nes taip, merginos fantastiškos. Karolinos užsidegimas toksai, kur žinai, jeigu miške žiemą, benzų pjūklas sugedo, visi grįžtų, ne, duok kirvi, aš tu kabosti, jo, šitas ašlas bus mano, ne, tau nepavyks, pavyks, mes turim laiko iki ryto. Na, tikrai, wow. Leonai, aš žaviuosi, kad tu dar nepabėgai. Eik iš savo, nesvažiuoji. Ir tu turėsi priimti sprendimą. Labai sudėtinga yra. Bet daug teisybės iš tikrųjų ir apie tą medžio kapojimą. Kas sakai, Karolina yra, aš manau, mano komandai gal pati kovingiausia. Ir tikrai pasiryžus padaryti sunkiausias užduotis. Ir jai tai puikiai sekasi. Karolinai taip pat yra dainuoti duetą naujas dalykas. Ir mes turėjom daug repeticijų, daug bendro darbo kartu. Ir šiuo atveju norėčiau labai padėkoti Kristinai, nes jis padarė labai didelį darbą, kad tas duetas suskambėtų taip, kaip jūs šiandien išgirdot. Karolina, tau kiekvienas etapas, aš pastebėjau, kad sukelia tikrai daug ir streso, įtampos ir tie ankstyvėjai pasirodymai tau tą įtampą pakišdavo koją ir ten būdavo, tai nepataikydavai, tai ar suskubėdavai. Ir mes prie to tikrai labai daug dirbdam ir tu tikrai visus komentarus labai įdėmiai reaguoji ir stengiesi ištaisyti, kad taip ateityje nebūtų. Bet aš manau, kad sekantie etapai, kurie galbūt būtų, jie bus dar sunkesni nei dabar. Aš pasiruošus jiems. Aš pilnai tikiu. Duokit man tą pianiną, aš užnešiu į penktą aukštą, bet ką padarysiu jo tikrai? Aš prisimenu save taip 15 metų, aš tikrai iš viską padarysiu, taip ir man tas praviškį padariau. Gerai, tas susisprimas tikrai labai sveikintinas yra, aš tikrai pavydžiu net, kad tu turi taip stipriai užsispyrusi. Leonai. Ar tu pasiruošęs priimti finalinį sprendimą? Manau, kad taip. Renkuosi į sekantį etapą eiti su Kristina. Mačiau tavo rankos drebėjo, kaip tu jauties? Labai gera. Ir Karolina, tu esi tiesiog fantastiška. Aš labai džiaugiuosi tave sutikus. Ir tikiuosi, tikrai mes susitiksim ateitį ir padarysim dar ne vieną duetą. Ačiū tau labai. Ačiū tau, Kristina. Ir taip pat ačiū jums, Leonai. Man buvo didelė garbė su jumis dirbti. Aš ne vieną kartą kartojau, kad jūs esate nuostabus žmogus. Aš jūs pamilau kaip pedagogą ir širdingai jums dėkoju už tą praeitą kelią.
Aš nesakau jums viso gero, aš sakau jums iki pasimatymo. Pasirinkau Kristiną ne dėl to, kad Karolina pasirodė prasčiau. Jei šiuo metu yra 15 metų, jinai dar turi daug visko, kas yra prieš akį. Aš nenoriu tokiam ankstyvam amžiuje įkrauti žmogui tiek daug streso. Jau iki šio etapo matėsi, jog emociškai yra labai sunku. Ir aš pagalvojau apie ateinančius etapus ir tikrai nenorėjau Karolinai užkrauti dar didesnį streso ir įtampos. O jinai visada galės grįžti ir dalyvauti ir Lietuvos balse, ir kituose projektuose, ir daryti muzikinę karjerą. Visada padėsiu tikrai. Ir su tokiu ryštu ir kovingumu, kaip kokia turi Karolina, tai čia yra wow. Ir aš nemačiau nei vieno Lietuvos balso dalyvio, kuris turėtų tokį didelį ryštą kaip Karolina. Kas darosi? Dvikova po dvikovas. Čia šakės. Va, nuo iki, nuo pirmo pasirodymo, seni. Va. Aišku, labai gaila, bet aš dar jauna matyti tam etapui. Bet aš džiaugiuosi savimi, kad aš praėjau tokį kelią. Aš galvojant į priekį sekančius dėjimus, aš manau pasielgiu teisingai, nes Karolinai būtų per didelis krūvis. Jinai ateityje bus fantastiška, bet dabar jie gal aš manau truputį per anksti yra ir aš nenoriu jos labai stresuoti. Jo. Aš tikiuosi, jinai tą supras, jinai galbūt neįsižeis. Aš labai noriu, kad jinai suprastų. Supratu, kai matai, kaip nuoširdžiai padėkoju visą. Bet aš taip pat žinau, kaip jai tai yra jautru. Tai. Oi.